Mes jau, taip. Sveiki gyvi visi. Sveiki gyvi visi. Aš turiu rankusę knygutę, tokią mažytę, kuri man ir kolegams pasirodė labai įdomi. Ignai, aš taip paprastai labai paklausiu, knygutė vadinasi tapatybės kortelė. Kodėl tiek dėmesio tapatybei apskritai? Kam jums to reikia, tos tapatybės? A? Žinot, kam kada ko reikia, tai yra labai sudėtingas klausimas. Vat reikia ir viskas. Prireikia kažkada pasidomėti savo tapatybę. Išsikėliau tokį klausimą, jis gal filosofinis. Čia aiškino, kad naudinga kartais yra pamastyti filosofiškai kaip vadovui. Galų gale, reikia 8 valandas dirbti, 8 valandas žaisti. Tai čia yra iš tų 8 žaidimo valandų. Tas yra smagu. Žinot, tą klausimą, tokį, kuris man labiausiai domina, aš taip truputėlį stumiu tolin, ir aš prieisiu. Bet šitoje konferencijoje prieš metus laiko šviesaus atminimo Lindas Donskis stovėjo kažkur tai va ten ir skaitė savo pranešimą apie kontekstą, apie konteksto pokytį, apie minties pokytį kontekste. Ir man už nugaros sėdėjo garbus vadovas, kuris sumokėjo daug pinigų už tai, kad patektų į šitą konferenciją, ir jisai po garsiai telefonu pasakojo kažkam vadybininkui, ką reikia pasakyti vairuotojui, kad jisai ten kažkur nuvažiuotų. Ir aš, kai dabar apie tai pagalvoju, prisimenu, aš galvoju, o jam kam ta tapatybė? Kaip jūs manot? Vairuotojai? Geras klausimas. Ne, kodėl? Mes matot, mes labai dažnai neįsigilinam į kito žmogaus situaciją. Ten, sakykime, pranešėjai yra vienokia tapatybė, klausytojai kitokia, vairuotojai dar kitokia. Ir labai lengva savo kriterijais nuvertinti kitą. Tai aš taip neskubėčiau nuvertinti, bet iš tiesų, jeigu jau kilo klausimas, o tai ką aš čia veikiu, o kokia čia mūsų tapatybė, apie ką čia mes, na, tai galime jį pavystyti. Tai pavystinkime. Jeigu aš būčiau sustabdęs tą gerbiamą žmogų už rankos ir pasakęs, kas tu toks? Jisai būtų pasakęs, vadovas. Ką čia veiki? Vadovauju. Čia būtų tapatybės klausimas. Jam kaip ir aišku, o mūsų čia neaišku. Aš manau, kad toje situacijoje jis gal ar kitai būtų atsakęs, kas yra dar įdomiau, bet iš tiesų, jeigu reikia prisistatyti, klausia, kaip jūs pristatyti, tai jūs čia žinomas vadovas. Vadovas yra baisiai, baisiai plati sąvoka ir abejotina tapatybė. Nes aš čia šitoje knygoje ir jau daug kartų anksčiau esu kritikavęs lyderio sąvoką, kad, kai sakoma, kad tas lyderis, anas lyderis, ir apskritai įdomi tema yra lyderystė. Vadovas, vadybininkas, tai yra nuvalkioti žodžiai, kurių prasme kiekvienas mato savaip, ir tiek būdamas vadovas, tiek jo pavaldiniai, tiek kiti vadovai. Ir tada žmonės nebesusikalba, jie tiesiog leidžia laiką ir gali tuo metu duoti nurodymus vairuotojai, tai jokio skirtumo. O kaip jūs tą matote? Kaip jūs matot vadovo tapatybę? Kas jums tai yra? Ne, matot, jeigu kalbam apie organizaciją, jeigu rimtai kalbam apie organizaciją ir norime čia išpešti kokios išminties, tai aš manau, kad labai svarbu yra suvokti, kokį vaidmenį tu vaidini šioje situacijoje, šiuo momentu. Ir jeigu eini į darbą, pasižiūri, kas užrašyta ant tavo kabineto durų, galbūt ir gerai yra paklausti, ar ten teisybė užrašyta. Ar tikrai ten yra, jeigu ten užrašyta generalinis direktorius, ar tu esi generalinis direktorius, ar tu dirbsi tą dieną kaip generalinis direktorius. Jeigu ten užrašyta pardavimų departamento direktorius, ar tu tikrai vadovauji departamentui? Kiek tame departamente žmonių? Kada tu paskutinį kartą su jais kalbėjai? Ką reiškia vadovauti apskritai departamentui? Ir o gal tau tas pareigas davė kaip priedą prie atlyginimo? Gal tai nėra joks departamentas, gal tai tiesiog skyrius, gal tu iš vis vienas esi pardavimų vadybininkas, tik tai vadiniesi direktorium, nes tai yra toks priedas prie atlyginimo ir taip toliau. Bet jeigu mes pagalvokime apie tai, kam apskritai tada tam pardavimų departamento direktoriui žinoti, kad jisai yra pardavimų departamento direktorius, atleiskit už tokį reiškį kalambūrą. Kas jam iš to? Kokia jam iš to nauda? Jam iš to nieko. Ne, iš to yra nauda kitiems. Nes, kam, pavyzdžiui? Tiems, kas su juo bendrauja. Jie žino, su kuo bendrauja. Arba mano, kad žino. Ir, suprantat, tai čia yra įdomi problema, nes šiaip ar taip mes dirbame organizacijose ir bendraujam su kitomis organizacijomis, su žmonėmis iš kitų organizacijų. Ir mes norime suprasti, a kas tu toks, kokie tavo įgaliojimai, iš vis, su kuo čia aš kalbu, ką tu gali, kuo tu man gali būti naudingas, ką aš tau galiu parduoti,
ką galiu nupirkti. Ir labai dažnai apsigauname, todėl kad na, tie vaidmenys būna sumaišyti. Ir mes dažnai manome, kad na, jeigu jau nori ką rimtai susitarti, reikia kalbėti su savininku. Nu, pavyzdžiui, dabar ruošiasi viena įmonė statyti Rygoje Akropolį, renka genrangovą. Įsivaizduojat, koks rimtas klausimas išrinkti genrangovą, 120 milijonų eurų kontraktas. Na ir kai kurie tie potencialūs genrangovai galvoja, nu, kad tokiu klausimu tai reikia būtinai kalbėti su savininku. A, vat savininkas toli. Ir tada prasideda. Ir taip toliau. Taip, kad ir galima rasti visai iš kito galo pavyzdį, kai na, te reikia kalbėti su vairuotoju, kad tave nuvežtų kur nors, ir jeigu tu aiškiai pasakai, kur nori važiuoti, tai tave nuvež. Na taip. Jūs šito knygoje pasakė tokią frazę, kuri man baisiausiai patinka. Tai yra, nu, iš esmės, jeigu mes su jumis sutarsime, kad jeigu jau esi vadovas, tai bet kuriu atveju turėtum būti našus. Tai, kaip sakant, naudingas organizacija, kaip ten bebūtų, kaip minimum, ar ne? Nu, turėtum, kaip minimum. Jo? Ir čia organizacijai, pasakėt... čia organizacijai reikia. Ar tau to reikia, tai gali būti kitas klausimas, bet na, čia dar kita problema. Mes labai daug kalbam apie našumą, arba tai iš tikrųjų rimta, nes jeigu norime, kad auktų ekonomika, jeigu norime, kad auktų pajamos, nu, tai turėtume kaip ir daugiau dirbti. Dabar, kai mes kalbame, kad reikėtų daugiau dirbti, tai dažniausiai ne save turime galvoje. Ir jeigu esame vadovai, tai dažniausiai galvojame, kad kaip čia suefektyvinti tos darbuotojus, kaip priversti juos daugiau dirbti ir tada prieiname išvados, kad geriausia robotais pakeisti juos ir tada robotai jau nu, kur kas efektyvesni. Vieną kartą ten sumokit daug, bet paskui neva tai efektyvumas didesnis. Va, ir jeigu kalbėtume apie vadovo efektyvumą, kaip jį išmatuoti, kodėl vienas vadovas geresnis už kitą, apskritai... ar skiriasi skirtingi vadovai ir jų efektyvumo matavimo kriterijai, ar svarbiau vadovui vesti, ar spręsti, ar komunikuoti, ar paaiškinti, ką čia nusprendė, tai, tai labai įdomu. Ir tada apskritai, vėlgi pažiūrėjus organizaciją, na tai gerai, tai yra vykdomieji vadovai, yra valdybų vadovai, yra stebėtojų tarybų stebėtojai, kurie lygi irgi vadovai. Nu, galų galiai yra ten akcininkai ar kokie investuotojų komiteto nariai, kurie natūralu irgi vadovai, nes taip jos vadina žurnalas žmonės. Tai visi vadovai, tik tai tie, kad labai skirtingi. Ja, bet įsivaizduokia dabar tokia pakankamai keblė situacija, reiškia savininkas toli, reikia turėti reikalų su našių vadovų, kuris, anot jūsų knygos, yra našus tik tada, jeigu jisai žino, kad jis yra vadovas, kaip minimum, o jūs ką tik paminėjot krūvą visokių vadovų, jūs vaizduokit, kad ten visi jie nelabai žino, kad jie vadovai. Kaip ten tiems rangovams tada susitart su tokiais? Ne, tai mes labai daug to matome. Ir ne tik versle, bet viešajame sektorėje daug matome, vat apie tai kalbame, dėl to verkiame, nuogastaujame, dėl to vyksta breksitai. Žmonės tiesiog veikia įvairius dalykus, nelabai žinodami, kodėl tą daro, kam tą daro, eina į susirinkimus, nežinodami, kodėl eina, arba žinodami, kad na, jis vyksta, todėl kad na, todėl atėjau, tad nes kviečia, arba nes na, reikia paruošti programą, veiklos programą. Ir tada veiksime pagal tą programą, taip. Artimiausius 5 metus. Tai daug to yra. Bet matyt, čia nieko naujo, visada turbūt tai buvo. Na, tiesiog mes susėdom ir šnekam apie tai čia. Kažkaip keistai su tokia garbinga auditorija. O sakykit, galėčiau paprašyti jūsų tokios mažos paslaugėlės. Tai yra, nu, aš darau prielaidą, aš nežinau, bet aš darau prielaidą, kad galbūt čia susirinkusiems žmonėm būtų visai įdomu išgirsti Igno patarimą, pavyzdžiui. Aš nežinau, ar jiems įdomu, bet aš darau prielaidą. Ir aš dėl to už juos prašau, už tą prielaidą. O sakau, Ignai, duokit patarimą šitiem mums visiems, čia susirinkusiems, ką mes turėtumėm padaryti, kad suprastumėm, ar esam mes vis dėlto vadovai ar ne. Oi, aš mielai galiu duoti tokį patarimą ir skaičiuotas į šito bilieto kainą. Bet žinot, šiaip aš dabar atrandu savo naują tapatybę kaip patarėjo, jau kurį laiką aš nieko pats nesprendžiu, tik kitiem patarinėjau, kaip spręsti. Ir kaip jums tokia patarė... Smagu, ne? Jo, smagu. Iš tikrųjų, bet jeigu manot, kad lengva, tai ne, nes paskui jau žmonės pradeda tave vertinti kaip patarėjo ir reikalauti iš tavęs patarimų, kaip iš patarėjo.
Ir sako, kas čia per patarimas, čia aš pats žinau šitą. Tai žiūrėkit, gal aš pabūsiu dabar tą poziciją reikalaujančio patarimo ir galbūt čia bus žmonių, kurie pasakys, nu kas čia per patarimas, ašgi tar pats žinau, labai tikėtina. Bet duokit patarimą. Ką? Tai dar 10 minučių mes turim, gal pabaigai pasiliekam. Šitam... ne, aš jeigu jau noriu iškart prie esmės, tai galiu. Ne, man atrodo, kad vadovui, jeigu geriausias patarimas būtų, tai... Ir vat ko nepatarė prezidentės draugas. Jis čia kalbėjo, davė 6 patarimus, vieno nedavė, tai aš jį papildysiu. Dėl laimingo gyvenimo ir dėl laimingo vadovavimo. Vis dėlto, matot, jeigu žmogus tik tai miegos, žais ir dirbs, naudodamasis visom technologijom, tai savo išmaniaisiais telefonais ir automatiniais automobiliais ir taip toliau, ir jis gyvens laimingai, jį diagnozuos laiku, jis nesirgs, jo vaikai eis miegoti žinodami, kad turi pasistengti ir tada pasiseks. O jeigu nepasiseks, tai nieko tokio. Žinot, jis gali panašu tas žmogus pamažu virsti tokiu gyvuliu. Nu, kaip ir o ką. Jis kaip toks, žinot, patogus, biologinis gyvūnas, viskuo aprūpintas, puikiai funkcionuoja. Pajuda, pasilinksmina, padirba, susima už rankų, kai reikia, na, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir čia turbūt galima pasiklausti patarimo, tarkim, senovės graikų filosofų, kurie kankindavosi visą gyvenimą, galvodami, kaip žmogui atrasti savyje žmogų. Ir manė, kad žmogaus gyvenimo prasmė, tai yra galiausia atrasti savyje žmogų, arba na, nužudyti gyvulį ir atrasti žmogų. Žmogus skiriasi nuo kitų gyvūnų. Tai vadovo turbūt prasmė ir patarimas vadovui galėtų būti pamąstyti, o kokiegi yra vadovo prigimtis, kuo vadovas skiriasi nuo nevadovo, jeigu jau mes vartojam šitą sąvoką. Ir galbūt, na, jeigu tai per sunku, tai tada galima atrasti savę ne tiek, arba paieškoti savę ne tiek vadovo, kiek žmogaus. Ir jeigu tai atrodo lengvesnis klausimas, tai sėkmės, kaip sakant, tam pabandykit. Tai aš, jeigu dar taip visai sukonkretinant ir kad jau būtų tikrai skaičiuota į tą bileto kainą, tai aš manau, kad didelis malonumas yra bent pamėginti pamąstyti savarankiškai. Tai yra nekartoti kitų tiesų. Nebandyti pritaikyti savo kitas tiesas, bet pabandyti pamąstyti savarankiškai. Ir be abejo, vienas iš būdų mąstyti savarankiškai tai yra ginčytis, tai yra nesutikti su kitais, tai kritikuoti kitus. Ir jeigu tai darai nepiktai, bet na, dėl to, kad patarė kažkas, patarkim, ir tada apkaltinė, tai gali būti visai įdomu. Kitaip sakant, ką tik visi gavote leidimą ginčytis nepiktai bent jau. Ignai, žiūrėkit, man iš tiesų pats įdomiausias klausimas, aišku, yra, kas esat jūs. Kokia jūsų tapatybė? Nes jūs daug turite etikečių, kuris jums klijuoja labai daug. Aš nežinau, taip, aš nežinau, tarkim, kokia mano tapatybė kitų žmonių akimis. Aš bandžiau tą nagrinėti ir šitame savo opuse. Man atrodo, kad bent dabartinėme etape gera tapatybė yra tapatintis ne su kokiu daiktavardžiu, o su veiksmažodžiu. Tai yra ten, aš siūlau vienoje vietoje atsisakyti, arba mano herojus siūlo atsisakyti daiktavardžiu. Tai yra, na, tarkim, mes dabar šnekamės. Ir mano tapatybė vat, yra toks pašnekovas, kurio gal nu, visai nieko pasiklausyti. Man patiktų tokia tapatybė šiuo metu. Mhm. O kai mes pabaigsim pokalbį, na, aš grįšiu ten į savo biurą, tada be abejo mano tapatybė jau turės būti kitokia. Ir viena iš tapatybių yra ta patarėjas, stebėtojas, kritikas. Jeigu reikia tų įprastų, tai be abejo, aš su tais verslais, kuriuose dalyvauju, mano dabartinė tapatybė ir dabartinis santykis dažniausiai yra investuotojas. Aš nebesu vykdomojo lygio vadovas, aš nebesu netgi valdybų narys, dalyvauju kai kuriuose stebėtojų tarybose. Na, tokiuose patariamuose komitetuose, tokiuose neformaliuose, visokiuose užkulisiniuose veiksmuose. Ir tai yra visai nieko, žinokit, tai jokia tragedija. Jeigu kažkam iš dabar aukštas pareigas einančių vykdomųjų vadovų atrodo katastrofa, kad kažkada reikės suplėšyti savo vizitinę kortelę su skambiom pareigom,
Tai taip, tai yra skausminga, tai kažkuo primena vudu ritualą, kuriame žudai savo lėlę. Bet tai nieko, tai praeina ir paskui galima atrasti kitas gyvenimo spalvas visai kitose tapatybėse. Koks veiksmažodis šiandien geriausiai, kuriame veiksmažodėje jaukiausiai jaučiasi Ignas? Na, man dabar imponuoja veiksmažodis kalbėtis, bendrauti, kalbėtis. Ne tik todėl, kad mes čia susėdome, bet apskritai aš prieš porą savaičių, žinot, irgi kaip laisvas žmogus turėjau malonumą apsilankyti Oksforde ir kalbėjausi su vienu istorijos profesoriumi Teodoru Zeldinu, kurio didžiausias darbas, turbūt jis, būdamas britas, parašė knygą Prancūzijos aistrų istorija. 5 tomų Prancūzijos aistrų istorija. Ir prancūzai sakė, nieks taip mūsų nesuprato, kaip Zeldinas. Ir Zeldinas patarinėjo prezidentui Sarkozy, patarinėjo prezidentui Olandui. Žodžiu, bet tai, kuo jis gyvena ir apie ką mes kalbėjomės, yra jo projektas, kuris yra pokalbių projektas. Ir jis nuoširdžiai tiki, kad pokalbis yra instrumentas ne tik kažką išsiaiškinti arba įrodyti, bet iš 2 žmonių pokalbio gimsta dar nauji dalykai, kurie visiškai paskui nebepriklauso nuo tų 2 žmonių. Jie gyvena savo gyvenimą, jie atlieka savo poveikius kitiems ir jiems patiems. Taip kad man va, tas kalbėjimasis, bendravimas, diskusija, ginčas, jeigu, nu, kaip veiksmažodžiai, kalbėtis, ginčytis, bendrauti, diskutuoti, aiškintis, ieškoti, galbūt mąstyti, man imponuoja. Ar tam reikia kito? Tam būtina kitos. Koks tas kitas turėtų būti? Kitas. Žinot, kitas apskritai yra labai įdomi filosofinė kategorija. Ir labai dažnai tas, kas sėdi priešais jūs, nėra kitas. Nėra tiek kitas, kiek galėtų būti arba kiek turėtų būti. Bet galima galbūt ir pačiam savo galvoje susikurti kitą ir tada šnekėtis. Bet taip, tam būtinas kitas, aš nesiplėsiu. Galiu tik tai, na gerai, galiu, 3 minutės. Vienas žymus 20 amžiaus šiuolaikinis filosofas pasakė, kad kiekvienas žmogus turėtų labiausia gyvenime bijoti numirti, taip ir nesuvokęs ne vienos savo minties kaip kito minties. Ar jūs pagalvokite apie tai? Žodžiu, tame yra kažkas. Kitybė ir kitoniškumas yra žiūriai svarbu. Nes toks įspūdis iš to, ką jūs sakote, tai yra, mes tarsi per kitą suprantame tą savo tapatybę neretai, ar ne? Taip, tu negali pats į save pasižiūrėti ir suprasti savo tapatybę. Tam reikia dialogo. Dėl to aš ir savo kūryboje naudoju dialogą kaip formą, kaip metodą. Ir be abejo, gyvenime, jeigu tik tu užmesgi pokalbį, tu nežinai, kokį įspūdį, kokią tapatybę tau priskyrė pašnekovas, bet tu gali geriau suprasti, kokią pats savo priskyrė tapatybę ir kokį įspūdį susidarai. Ir jeigu dabar taip jau daugiau mažiau į pabaigą, kadangi liko tik 2 minutės, tai jeigu mes visą mūsų pokalbį įdėtumėm į tam tikrą organizacijos kontekstą, mes darome vis dėl prielaidą, kad čia žmonės atėjo kažką pasisemti ne tik asmeniškai, bet ir kažką parnešti tiem 25% žmonių, kurie vienai arba kitaip susiję su šitą auditoriją. Jeigu mes tą pokalbį įdėsim į organizacijos kontekstą, na, kas čia gausis, žiūrėkit. Šneka visi, kalba, o dirbs kas? Nu, gal pietų pertrauka, nežinau, jeigu taip organizacijos kontekste, nes iš tiesų, na, matot kaip, jeigu turi užduoti, dirbi pagal veiklos programą tam tikrame projekte, tai turi priskirtą vaidmenį, turi gerai vykdyti tą vaidmenį. Bet vaidmuo gali būti ir stebėtojo, ir kritiko vaidmuo, ir kartais organizacijoje tie žmonės, nu, gal žmogus, vienas kitas, kurio vaidmuo yra sėdėti susikrovus kojas ant stalo ir mąstyti, jis atlieka labai svarbu vaidmenį, labai naudingas tai organizacijai. Na, aš asmeniškai iš savo pusės norėčiau visiems palinkėti turėti tokį džiaugsmą, suvokti savo naudą organizacijai tą akimirką, kai tu mąstai. Nežinau, man kažkaip taip išsitraukia toks dalykas. Nėra blogai. Ne? Palaikau. Ačiū labai. Dėkui visiems.